Sveiki, esu Mindaugas Maciulevičius, jūsų kandidatas į Europos parlamentą dirbti Žemės ūkio ir kaimo plėtros komitete Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sąraše. Labai svarbu padėti ūkininkam modernizuoti savo žemės ūkio techniką, kad jinai būtų tvari, naši, produktyvi, paremta inovacijom. Tai ypatingai svarbu ne tik tai pačiam ūkiui, bet tuo pačiu ir mum kaip gamtos mylėtojam ir kaip vartotojam, nes tokiu būdu mūsų produktų kaina yra ženkliai pigesnė. Už žemę, žmogų, Lietuvą.